Sveiki, šiandien susitikam vėl Fastlapė Kačerginėje. Turėjom labai sunkias dvi savaitės, tikrai sunkias, vienas ir turbūt sunkiausių mano autosportinko karjeroje. Daug bemiegių nakčių, daug nervų, bet mes esam čia. Vakar turėjom kvalifikaciją, labai smarkiai pagreitėjo konkurentai. Gečiauskas, kaip ir manėm, kad važiuos ten palei 10, tai tiek ir važiavo 12. Čepkauskas, šaunuolis, labai smarkiai pagreitėjo savo techniką, būtent šioje trasoje, ko nieks nesitikėjome, kad galima būtų tiek važiuoti. Mes, kadangi iš mūsų tiekėjų negavome padangų naujų, važiuojame su bikernieku padangomis, gavosi važiuoti tik tai trečią laiką, bet nieko. Esam smarkiai pastiprėję. Viskas priklausys nuo šiandien visų dviejų reisų važiavimo. Tikiuosi, bus lietaus, bus įdomu. Artėja pirmas važiavimas, labai smarkiai lyja. Paleidom ką tik mūsų du lenktynininkus ir į tą kelią ir į tą Domeiką. Pats jaudinasi dėl to, kad ten lietaus nesus iš tą mašiną važiavęs, bet išsivaizduoja, kad turėtų būti su ja, nu, nelabai lengva važiuoti. Tiek arklių, ant šlapio, važiuosim su Augustu. Negalim rizikuoti. Taip va, startuoja trečias. Tiesiai Mugičiausio. Dabar trasoje mes jau matome važiuojančius F3000 ir klasės. Super, kovojom su Čepkausku. Buvo kontaktas, nu bet tikrai atsiprašau, aš nieko nemačiau, užtraukė visus langus ir nu visai matė, kad man 8 ratus tiesiog visur šikna bėgo dėl to, kad pasibaigė galinės padangos. Bet rezime viskas gerai, laukiam antrą reisą.